Patraukus laimingą kortą, kelionę į Puravido šalį Kostariką, užsimečiau ant savo kūno motociklininko rūbus, pasiėmiau į ranką šalmą ir šokau į žydrą lėktuvėlį, kuris 15 valandų degino brangę saliurką, kad nutarabanintų mane į kitą planetos pusę. Vos išlipus, viso į mano makaulio du lepiam kūnui nepakeliami dalykai. Pirmas, tai buvo 8 valandų laiko skirtumas, kuris kas rytą 4 valandą išspirdavo mane iš lovos ir versdavo sėdėti vienai prie baseino laukiant pusryčių ir žinoma linksminant vietinius, kurie į mane žiūrėjo labai skersai. O antras, tropinis karštis, kuriam aš visiškai nesu pritaikyta. Ir žinot ką, man iškilo klausimas, kaip tokie lepų žmonės kaip aš, kurie neperneša nei šalčio, nei karščio, sugebėjo išgyventi, sugebėjo evoliucijos metu išlikti. Jūs man atsakykit, kaip? Be šių dviejų mano baltą ir lepų kūną alinančių dalykų, ašgi dar susigalvojau, jog makačialintis po Kostariką geriausia. Tai faktas, kad ne mašina, tai faktas, kad ne autobusu, tai faktas, kad išnuomota Honda motociklu. Ir dar aišku, kam važiuoti asfaltu, kai tiek yra daug žvyrkelių, visokių offroadų, visokios bekelės, nepravažiuojamos, purvinos, slidžios, žvyruotos į kalną nuo kalno. Tai faktas, reikia pasirinkti giją. Kasgi labiau save kankins, jeigu ne pats save žmogau. Po offroado, nusikalus ir pajuodus kaip velnys iš anglies šachtos, žiūrėdavau į save veidrodį su klaustukais akyse, kuriuose būdavo parašyta klausimas. Kam? Kokio velnio? Ir faktas makačialinausi toliau, nes pinigai už viską tai sumokėti. Negi dabar mesi ir skrisi namo. Nu ne. Bet mano europietiško išlepinto kūno laimiai, kiekvienos dienos gale mūsų laukdavo vis naujas viešbutis su baseinu. Tai žinoma, kogi daugiau reikia, jeigu ne baseino arba jūros. Paras, alus, mergos, seksas į namus, visokie subiniukai, papiukai, aфиgenai. Nusiplėšusi visas drapanas, nardžiau aš tenai kaip vietinis jūrų liūtas, prišovus servesos, ne tik baseine, bet ir bangose, ramiojo vandenyno bangose. Pamiršdama, kad maudomukas laikosi tai ant Marytės plauko, taip suteikdama vilties kitiem, kad galimai gal bus daugiau negu tik tai. Bet jisai niekada nenukrito. Kažkoks nesveikas tas maudomas. Taip ir bėgo linksmai mano dienos Kostarikoje, dienos metu judinant rūras prie arba ant motociklo, o nakties metu tai žinoma, kad geriant alų ir tobulinant savo lenkų kalbos žinias. Mat, išvyka šita buvo Kostarikoje išskirtinai su lenkų grupe. Cześć, Jacuś! Kurwa jadę, nie? Wpinałem się do rowu gdzieś tam. Nemirksėdama, spoksojau į pasaulį, negalėdama patikėti, jog tokius vaizdus matau gyvai. Jog tai ne nuotrauka, tai ne fototapetas, tai yra realybė. Kas kartą vis savo išnypdama įsitikinimui, jog tikrai nemiegu, nes ką gali žinot, visko būna su manim. Be jokio atsiklausimo, vaikščiodavau aplink visus ratais kvadratais, filmuodama visus, kas man patinka ir gal nelabai patinka, pykdama ant jų, kodėl jie nefilmuoja manęs. Ta prasme, kaip jie gali nežinoti tokios nežinomos niekam žvaigždės iš Jonavos rajono. Tai jums čia ne kažkokia Lenkija su bele kiek milijonų. Čia taigi Jonavos rajonas, jisai žymus yra labai. Džiūgavau kaip tikra mergaitė, galėdama vietinius makačiolus palaikyti savo delne. Ištisai vaikščiojau kalbėdama su savimi, apsimesdama, jog esu tikra influencerė. Ir tik visą laimę, kad rankoje laikytas telefonas atsuktas į mane, paslėpdavo mano šizofrenijos požymius.
Nervinau visus poilsiaujančius ir valgančius su savo fotografijom ir vis, tai kaip jautiesi, tai kaip tu gyveni. Mokinausi šokti salsą, prašiau vietinio Rodrigeso su manim fotografuotis ir džiaugiausi, kad jisai su manim fotografuojasi. Rytus leisdavau prie jūros, tiksliau prie vandenino, žiūrėdama į tolį ir galvodama, kaip aš norėčiau būti paukštis ir skraidyti ir matyti viską iš aukštai. Pūra vyda. Lįsdavau prie visų besilštinčių šunų ir žmonių ir visiems lįsdavau į akis, nes aš apsimečiau, kad aš esu labai faina, pasižiūrėkit, pas mane ištisai telefonas. O aš tiesų buvau tokia nefaina. Fu. Dar pirmą kartą paragavau kokoso, šviežio, atsigerti. Pavydėjau žiauri Patricijai, kad jinai tokia liekna ir graži. Aišku, kad pirmą kartą įsimaudžiau krioklyje. Ir žinoma, toliau mokačelinausi po Kostariką motociklu, matydama gražius vaizdus, neįprastus mano akiai, apžiūrinėdama žmonės apžiūrinėjo mane, o vakarais mes valgydavom pačius skaniausius patiekalus, įvairiausius, kokiu dar nebuvau net ragavus nei Lietuvoje, nei Norvegijoje. Jeigu jūs jau spėjote susidaryti nuomonę, kad mes nieko daugiau nedarėm, tik tai dieną važiavom, o vakare baliavojom, tai aš jūs nuliūdinsiu, mėly mano draugai. Žinokit, mes turėjom labai daug dar užklasinės papildomos veiklos, fizinės veiklos, kuri atėmė nemažai jėgų, truputėlį drąsos ir pareikalavo ir aišku, privertė šypsotis labai plačiai. Ko nepamiršiu niekada gyvenime. Sakė labai gerai skrančiui ir absoliučiai viskam, tiek kakava, tiek kokosas. Sakė labai padeda. Nežinau, nuo ko padeda, bet geriu, bet skanu rimtai. Ir jūsų nuostabai, be viso to besaikio važiavimo, besaikio valgymo, voliojimosi, paplūdimi bangose, ant smėlio, besikaitinant, besikepinant arba vakarais prie baseino, važiavimo per dulkes, ryjimo visokio smėlio, kuris lindo mum per akis, per ausis ir nutupė ant mūsų drabužių, be gulėjimo hamakuose ir be besaikio ryjimo, ėdimo, kišimo į save maisto, mes dar stebėjom beždžionės. Taip. Jum nepasigirdo. Mes dar gražėjomės beždžionėmis. Ne šitom, va šitom. Juokauju. Tai aišku, kad mes lipdavom į visokius traktorius, kurie vaidino autobusus, kurie mus per džiunglės transportuodavo į įvairias gražias vietas, kuriuose mes galėdavome tiek maudytis, tepti savo kūnus įvairia lavos mase, tipo gydanti mase. Nežinau, kiek jinai gydanti, kiek ne, bet aš įsitepiau. Nežinau, dar nenumiriau, dar likau, dar sveika, dar gyva, vadinasi, lavos masė nepakenkė. Čiuožinėti, slidinėti, daryti visokius salto, akrobato ir visokius bajeriukus ir aišku, užsiminėti visokiais kitokiais širdis džiuginančiais dalykais. Pavyzdžiui, tarkim, čiuožti lynu per prarają. Čia, aišku, po visų šitų vaizdų turėjo būti jūsų reklama, kur aš reklamuočiau. Juozas parduoda Opel Ascona. Skambinkit telefonu 002 002. Tad naudodamasi progą, kadangi niekas neužsako reklamos, tiesiog padėkoju Tosliui, kuris mane remia, kuris remia šitą kanalą, kuris remia mane. Ačiū tau, Tomai, ačiū tau, Tosli, kad tu tiki manim, kad aš galiu daryti filmukus ir kad tau įdomu žiūrėti juos. Ačiū. Ir štai matot vieną komandos narį, kuris susižalojęs koją skrenda namo. Jam kelionė baigėsi anksčiau negu mum. Nebuvo tenai lengva, kritinėjo daug kas. Rankas, nugaras, pečius, daug kas susižalojo. O dėl ko? O dėl to, kad ten buvo važiuoti. Tikrai nelengva. To będzie tak super, tak mały super. Musimy dać, żeby nie trzymać krawy. Labas. Kas tu? Chujova iš po vakar? Ieškai vakarykštės dienos? Ne, kirminukų ieškai. Geras. Labas. Tu kaip vilkas? Arba lapė? Tu tikrai ne šuo?
Sveikinausi, kalbinau ir lindau ne tik prie gyvūnų, bet ir prie žmonių. Užsukom pasižiūrėti vištų naminių. Oi, išgąsdinau, atsiprašau labai. Su savo veidu ištrauktų iš šalmo, žymės šalmo. Išsigando net visos vištos. Nu, viena tik tai va nebijo. The filters, amigos, we have to clean them or we rinse it up with hot water whenever. Oi, sorry, gracias. So pura vida, 85. This is 85. And this is 85. Lankėmės pas vietinius ūkininkus, kurie augina kavą ir kakavą. Jie papasakojo, kaip senoviai buvo gaminama kava, kaip dabar yra gaminama ir auginama, kiek naudojama chemikalų, kad galima būtų pagaminti sveiką, skanę kavą arba kakavą, kokie yra būdai ir kaip reikia teisingai pagaminti kavą, kad jinai būtų tikrai veiksminga, tikrai naudinga ir tikrai skani. This is the same thing but without any sugar and without any like flavor gas added. So this is 100% cacao. The nibs, we just grind it. Now, the spoon. The idea now is to take a little bit and now you can eat it. You can just lick it. I mean eat it. You can lick the spoon. Doesn't have any sugar. So it's gonna be like bitter. So you're not gonna like it. Oh, See? It's not a good sound. Why not? It's good. yes, duela todo. It's good. Can you hear that? It's good. I like it. Mokina mus, kaip daryti vietinį cukranendrių samagoną, kurį paskui, žinoma, ir ragavom. Prisiragavom samagonėlę skaniai. Simple. You pay for this. Enjoy it. Oi. YouTube. Yo, very good. Gracias. Sugar water. Muy bien, one more time, mis amigos. Arriba. Abajo, al centro, adentro. Salud. Yeah, it's cool. 60. 60. Oh. O tau ir blemba Somebody with more amigos. kelionė motociklu. Tai girdo. 60% sugar cano degtinė. Ir kaip priklauso, pagal visas taisyklės, prisiragavus degtinėlas, išvažiuoji į kelalį ir tave sustabdo mentaliai. Žiauriai gaila, kad jie nepagalvojo, kad aš, pavyzdžiui, galėčiau turėti kažkur kažką pasislėpus ir kad mane reikėtų apieškoti, būčiau leidus, tikrai. Bet ačiū Dievui, kad jie manęs nenubaudė, nedavė nei dudelių, nei dar ko nors pūsti ir mes pasidarę nuotrauką, tiesiog išsiskirstėm toliau savo keliais. Diena pavyko. Ir nors jautėm visi, kad jau artėja kelionė į pabaigą, bet mes toliau dar savo važinėjom, brim, visokiam gražiom vietom, stebėjom ugnikalnius, voliojosi va hebra čia ant žemės, tipo labai pavargę lenkai, nesuprantu, kas jiem nutiko, po to nusprendėm nusifotkinti visi kartu, tipo, kaip čia mums smagu, mes čia visi draugiškai, lelelele. Iš tikrųjų buvo žiauriai faina komanda, žiauriai fainas tymas buvo ir tikrai buvom labai visi draugiški. Aš čia šokau, kai visą laiką nei į taktą, nei į temą, visai be jokių žingsnelių, be pasirašymo, bet iš laimės, kad po galais kelionė baigėsi. Iš tikrųjų tai ne. Iš tikrųjų tai labai džiaugiausi, kad man pavyksta važiuoti bekelę. Aš, būdama sena boba, sugebu važiuoti kaip tie jauni vyrai. Ta pačia bekelė, prakaituodama, bet neatsilikdama nuo jų. Aš taip savim didžiavausi, bele kaip. Kaip man šitą jausmą įsisteirinti, kai aš pati savimi didžiuojuosi. Šiandien aš taip savimi didžiuojuosi. Aš tokia esu laiminga. I did it. Aš važiavau taip greitai per tokius kelius ir aš visiškai nebijojau, adrenalinas ir
džiaugsmas buvo manyje, bet taip stipriai ir aš tokia laiminga ir aš taip gerai jaučiuosi ir kaip aš norėčiau įsisaugoti šitą jausmą. Ir kiekvieną dieną atsikelti su gabalėliu jo. Kiekvieną dieną atsikelti su to adrenalinu, su to pasitenkinimu, su to džiaugsmu, su to ahujienai būti manimi. Ta prasme, man pačiai afigienai būti savimi. Ir kaip bebūtų gražu, kaip bebūtų gera, kaip bebūtų linksma, jūs patys žinot, kad viskas, kas gera, labai greitai baigėsi. Labai. Ir mūsų kelionė atėjo laikas pasibaigti. Nusprendėm pavakarieniauti visi kartu, pasidaryti tokią kaip paskutinę vakarienę, prabangiai, medžiuose, prabangiam restorane. Už labai brangiai. Vienam žmogui pavalgyti kainavo 128 eurai be gėrimų, plus dar po 60 eurų už gėrimus. Ir štai mano draugelis, kurį aš įsigijau, valgė kartu su manim. Maistas buvo tobulas, aplinka buvo tobula. Padavėjai šokinėjo aplink mus lyg apie mažus vaikus, apie turtingus žmonės, kaip jaučiausi kaip milijardierė, kur visi tik tai lankstosi, tik tai patarnauja. Bet viskas buvo tikrai tobula. Tik truputėlį gal viena detalė liūdino, ta, kad rytoj mūsų paskutinė diena, mūsų tobula, linksma, nerealiai gydanti psichoterapinė kelionė baigėsi. Bet aš ją atsiminsiu tikrai visą gyvenimą, nes tai keičia žmonės. Tokios kelionės tikrai keičia žmonės. Negalėjau ramiai pravažiuoti pro amerikietiškas, kostarikietiškas fūras ir praeiti ramiai pro šunis. Aš tiesiog kaip magnetas prie jų patilindau, prie visų, ir prie fūrų, ir prie šunų. Bet ten jų tiek daug, kad ten rojus, gali glostyt, gali fotografuot, gali paprašyti pravažiuot. Ir pridavę į nuomos punktą motociklus, kuriuos išlaikėme sveikus, nesudaužėm, ačiū Dievui, susirinkom savo šmutkės, atsibučiavom, atsiglėbėščiavom visi, palinkėjom vieni kitiem geriausios sėkmės, tikėkimės, kad susitiksim dar kartą šitam gyvenime, gal kitoj šaly ir vėl su motociklais. Išvykome namo. Tikrai buvo liūdna atsisveikinti, bet širdis džiaugiasi. Jinai džiaugiasi pas mane ir dabar dar. Aš negaliu patikėti, kad aš laimėjau tokią gyvenimo kelionę. Namo vykau per 3 lėktuvus, jeigu taip galima lietuviškai pasakyti. Teko iš Kostarikos skristi į Panamą. Panamui nuskridus atsidūriau tokio didumo oro uoste, jog pagalvojau, kad esu kažkokiam mieste. Tikrai galvoju, čia ne oro uostas. Pasirodo, būna ir tokiu. Panamai sulaukusi kito lėktuvo, tada jau skridau iš Panamos į Amsterdamą, kur kelionė užtruko 13 valandų. Ir nors tenai yra filmus galima žiūrėti, galima muziką klausyti, tave maitina, tu gali miegoti, duoda pledą, duoda ausines, duoda pagalvę, bet vis tiek, žinokit, ta kelionė taip daug atima jėgų ir sveikatos. Man skaudėjo ir keliai, ir sprandas, ir nugara. Bet buvo verta, tokios kelionės verta. Ir tik pist ir grįžau namo į Norvegiją. Tai dzin dobra panovė. Po galais normalus oras, normali apranga, o ne tai ne ta Kostarikoje, kur kiaura, kur papulį matosi. O, 30 sluoksnių normaliai atrodo. Grįžus namo į Norvegiją, nieko nelaukiau. Iš karto įkritau į savo rutiną ir grįžau į darbą. Matiekos mokytoja man sakė, Haladauskaitė, blėt, iš tavęs nieko gero nesigaus, nes tu net linijos tiesiai nubrėžti nemokė. Ir ką? Ir pasižiūrėkit tamstą mokytoją. Nu, akurat jūs buvote teisi. Nu, net linijos tiesiai nubrėžti nemoku. Zglazėlis suki. Nu,
Jūs pribazarinot, prikalbėjot, dėl to man taip gyvenime va taip ir nesibrėžia linijos tiesiai. Tai ačiū labai jum, ponia matematikos mokytoja. Pažiūrėk. Aš gavau dovanų Liną Chaladauskaitę. Man Nortam pas dovanų kalėdom davė. Gal iš manęs niekur nesigavo, gal aš tų linijų brėžti tiesiai ir nemoku, kaip jūs sakėt visi ir visos ir... Bet žinot ką, pat, gyvenimas ne iš to susideda, gyvenimas susideda iš dovanų. Snukelis nušalęs, plaukeliai pasišiaušė, varikliukas užkurtas, žirgai pabalnoti, drin. Toliau linijų nemokėt piešti. Svarbiausia, kad būtų nosis raudona. Ir viskas, tai gyvenimas nusisekė. Nežinot kodėl? Nes visi, kas pamato nosį raudoną, visi prisimena mane. Va, pas jūs, kai neraudonos nosis, tai jūsų niekas ir neprisimena. Patys kalti. Pasidarykit kažkokį išskirtinį brožą, kad ir jūs atsimintų. Ką reiškia, kai grįžti į darbą? Lūžia nagai. Taip skaudžiai nusilaužiau, belia kaip gavau apsimišinę, tai skausmo. Tai va, biškiau jaučiau užsikalbėjau, ate. Kad baisiai neliūdėčiau po Kostarikos, Nortem davė man dovanėlę. Va, štai va toksai va. Fūra, butelio laikiklis ir medinis puodelis. Klausėt, Leila, o kas toliau? O toliau ką? Aš toliau gyvensiu Norvegijoje, kol Norvegija leidžia man gyventi joje. Toliau vaikščiosiu ratais kvadratais mėgaudamasi ne kostarikietiškų orų, o norvegiškų orų, bet kaip norvegai sako, blogo oro nėra, yra tik tai bloga apranga. Toliau gyvensiu, toliau džiaugsiuos, toliau jausiuos ypatingai fainai prisimindama Kostarikos išbandymus ir visas psichologinės traumas, kurias išsigydžiau. Toliau nešiosiu širdyje tikėjimą, kad galimai gal po metų, po 2, gal po 5 aš vėl turėsiu tokią galimybę įsigyti tokią kelionę motociklu. Aišku, nebūtinai Kostarikoje, nes Motobirds organizuoja keliones įvairiausiose šalyse. Ir Azijoje, ir Afrikoje, visur, daug labai šalių. Ir toliau tikėsiu, kad šiame pasaulyje yra tikrai daug gerų žmonių, ne vien tie lenkai, su kuriais susipažinau, ne vien Toslis, kuris mane remia, ne vien visi, kurie aplink mane yra, mano vaikinas, mano draugės, mano šeima. Aš toliau tikėsiu, kad šiame pasaulyje yra labai daug gerų žmonių. Ir visi tie, kurie komentuoja, kurie laikina, kurie rašo gražius komentarus. Aš žinau, kad jūs esate tikrai širdies žmonės, aš tai jaučiu. Aš jaučiu savo širdimi. Ir toliau kursiu jums filmukus, jeigu jūs tik žiūrėsite. Myliu jūs visus, apkabinu ir ačiū, kad buvote kartu su manimi šioje kelionėje. Iki sekančio karto. Pasimatysim.